Ko gero daugelis prisimena tuos senus gerus laikus, kuomet Šiauliai skindavo pergalės vieną po kitos. Tuomet komanda į pergalės vedė vieną žymiausių Lietuvos krepšinio trenerių Antaną Sireiką. Už svarų indėlį garsinant miesto vardą Sireikai suteiktas Šiaulių miesto garbės piliečio titulas. Tačiau laikas bėga ir gyvenimas patikė įvairiausių staigmenų. Dabar Antanas Sireika Šiauliuose nėra dažnas svečias. Jau kurį laiką gyvena Utenoje, kur treniruoja Juventus komanda. Tačiau Šiauliuose liko žmona. Todėl sako vos radęs laisvesnio laiko skubantis namo. Tačiau dienai ar dviem grįžti į Šiaulius išeina vos porą kartų per mėnesį. Paklaustos, kodėl pasirinko treniruoti būtent Utenos komandą, šypteli, jog rinkosi ne pats. Tačiau džiaugiasi galimybę treniruoti ambicingą ir tvirtą komandą. Stengiamės naują puslapį atversti, pernai startavome pirmą kartą FIBA varžybose, šiemet dar aukščiau čempionų lygoje ir viskas gerai sekasi, tai man smagu, kad tas pasitikėjimas yra kažkiek pateisinamas ir džiaugiuosi už Uteną, už jų krepšinio mėgėjus. Anksčiau Utenos Juventus komanda kažkaip būdavo labiau gale to dešimtuko, ar ne? Šiauliai vis aplenkdavo Uteną, o va šiemet kažkaip vis duoda tiem Šiauliams į kaulus. Kaip galvojat, kokia yra ta problema, kad vat, vieniems sekasi, o kitiems, vat, pavyzdžiui, Šiauliams tai jau nelabai šį sezoną? Čia yra sportas. Jeigu viskas būtų aišku iš anksto, tai nebūtų tiek įdomu. Ir dar kitas dalykas, kad niekas nestovi vietoje. Niekas nestovi vietoje, gyvenimas keičiasi, visi ieško, jeigu pernai užėmė į tokią vietą, nori aukščiau, gaunasi kaip visada, dažnai ar blogiau, taip kad priklauso nuo to, kokia komplektacija, kokios tavo galimybės, turiu meni finansinės galimybės, tai čia tiesiog atsispindi. Aišku, ir ne vien finansai lemia, todėl kad turi tą tokią žaidėjų pasirinkimo loteriją, jinai yra sunkiai nusakoma ir priklausys nuo to, kokius pasiseks surinkti žaidėjus, kaip suburti vieną būrį, nuo to priklausys rezultatai. Šį sezoną Utenos Juventus ekipai sekasi gerai, Sireikos treniruojama ekipa su Šiauliais buvo susitikusi tris kartus ir visi baigėsi uteniškių pergalę, tačiau pats strategas sako, jog nebūna patenkintas niekada. Gal tokia turėtų būti trenerio natūra, kad ieškoti ir niekada nepasitenkinti, kaip žaidėjus tengias paguosti susivaldyti, kad ir nepasiseka, nes gyvenimas nesustoja vietoj. Jeigu nepasisekė, tai darysim išvadas, kažką pakeisim, jeigu žaidžiam neblogai, tai norisi geriau žaisti, taip kad aš turim, ką turim, bet aš visą laiką matau dar geriau, dar matau, ką galėtume kitus žaidėjus turėti, ar ką galima pakeisti, taip dar. Ko gero visi puikiai atsimena, kuomet Antanas Sireika treniravo Šiaulius. Nekartą laimėta LKL čempionato bronza. Dabar viskas pasikeitė, tenka stoti į kitą pusę ir žaisti prieš Šiaulius. Treneris neslepia, kad varžybos su Šiauliais būna kitokios, nes tai išskirtinis varžovas. Be abejo, kad yra skirtumas, visi kiti yra varžovai. Ir nesvarbu, kas prieš tave būtų ir tu stengiasi laimėti. Stengiuosi laimėti ir prieš Šiaulius, todėl kad toks yra mano darbas, bet jausmas, koks, kaip paklausėt, koks yra jausmas, aš neturiu brolių, bet aš įsivaizduoju, kad aš su broliu eičiau kažkokių tai imtynių kartu ir neturiu ir nebandžiau to jausmo, bet man toks taip atrodo, kad kažkaip ypač šiais metais nesiseka, kad aš Šiauliai buvo pajėgus, tai gerai, malonu nugalėti, va, parodyti, kad galima ir kitur komandą gerą suburti, ne tik Šiauliuose, bet kada dabar jiems nesiseka, man kažkaip nelabai malonus jausmas ir nelabai malonu ne dėl to, kad mes kartu sutinkam, nelabai malonu dėl Šiaulių esamos padėties. Nesmagu laimėti. Nu, taip sakysim, iš visų pusių mėtomas likimo daužomas klubas ir didelio džiaugsmo nesuteikia laimėti. Kiek svarbu, kad Šiauliai turėtų pagrindinėje lygoje žaidžiantį krepšinio klubą? Aš galvoju, čia didžiulė miesto kultūros dalis, kaip ne tik sporto, sakysim, kultūros dalis, nes kiek metų jau egzistuoja krepšinio lyga, o ji yra viena iš 15-ko, sakysim, pasaulyje, berods 11 vietą užima tarp visų lygų. Tai yra aukštas įvertinimas ir
čia žaisti yra ir garbė miestui, ir, ir gan, sakysim, neblogas lygis kiekvienais metais kyla, vat, parodo ir tos tarptautinėse turnyruose dalyvavimas, taip kad čia visų žmonių ir miesto, miesto valdžios ir garbės reikalas, ir aš manau, kad ir žiūrovom didelis malonumas, dideli renginiai, tik tai reikia turėti atitinkamą pajėgumo komandą, kuri galėtų konkuruoti. Kaip galvojat, ką reikėtų padaryti, kokie pirmieji gal žingsniai turėtų būti daromi, kas turėtų tai komandai padėti išlipti iš tos duobės? Aš galvoju, kad pirmiausia reikia ištaisyti klaidas praeities. Nenoriu gilintis dabar, ne, man nėra tai malonu, bet daug sunkiau yra greuti, ne, statyti, norint statyti, tai geriau statyti lygioj vietoj, negu kad restauruoti. Tai restauracija yra sunkesnė, tai dabar yra toksai pat sunkiausias procesas. Nugriauti visai, statyti iš nulio, nuo nulio ar, ar bandyti restauruoti, tai toks nemalonus ir sunkus procesas. LKL čempionate žaidžia 10 komandų, staigmenų pateikė paskutinieji sezonai, keičiasi lyderiai. Pasirodo, ilgamečius čempionus gali nukarūnuoti kiti. O štai Šiauliai iš kadaise buvusios garbingos trečios vietos nusirito į patį dugną. Eilę metų jau matome, kad superfinale gali žaisti Neptūnas, nebe Lietuvos rytas, kad ten dėl bronzos medalių vėl keičiasi. Nepastovės tos komandos ir dabar šių metų tai ypač čempionatas, kad paskutinė vieta, ten prieš paskutinę Nevėžės ar Dzūkiją, jie gali įveikti bet kurią komandą. Tai parodo, kad kyla tos komandos, atsibodo, ar sakysim, kyla prieš lyderius, kodėl mes irgi galim. Čia yra krepšinio labai viskas. Krepšinio tobulėjimų yra pagrindinis toksai bruožas. Kaip sakiau, stipriausia Europoje yra skaitoma Ispanijos lygo, ten paskutinė komanda 16 laimėjo prieš pirmą ar antrą, niekas nesistebė. Ir ten tas vyksta dažnai. Tai parodo tos lygos stiprumo, o ne tai, kad pastovus vienas ar dvi komandos. Tai Lietuvos lyga reiškia stiprėja, jeigu darosi konkurencingos visos komandos. Gal tiesiog daugiau pinigų turi tie žemesnėse pozicijose buvę? Pinigus reikia mokėti panaudoti, nepravalgyti. Jos reikia mokėti panaudoti, mokėti kokius žaidėjus, kaip darbą organizuoti. Priešingai negu Šiaulių atveju? Ne, aš galvoju, kad Šiaulių atveju nebuvo tų paprasčiausiai pinigų, o tos klaidos buvo prieš tai. Krepšinio treneris išbandė ir politiko duoną, dalyvavo rudenį vykusiuose Seimo rinkimuose. Tai buvo vienas iš didesnių netikėtumų politikos padangėje. Dar labiau nustebo skeptikai, kuomet paskutinis sąraše buvęs Sireika pakilo į patį viršų ir visai nedaug trūko, jog būtų laimėjęs Seimo nario mandatą. Tačiau nepaisant rinkėjų išreikšto pasitikėjimo, sako, jog politika nesusižavėjo. Į jokią partiją nestojo ir tik dėl artimos draugystės sutiko palaikyti vieną iš partijų. Artimai bendraudavom su ponu Butkevičium Valgirdui ir įtraukė į tą sąrašą ir tiesiog buvo toks įdomu net pasitikrinti, ar žmonės vertina ar ne, tai kaip ten buvo perkeltas iš paskutinės vietos į kažkurią 20, tai man buvo malonu, bet aš esu treneris, aš nesu politikas, aš nesu nei meras, nei dar koks nors ir nesiruošiu jo būti. Nedaug truko, kad būtumėt tapęs Seimo nariu. Ką tada būtumėt daręs, kaip pasielgęs? Būčiau daręs tą, ką ir dabar darau. Tik tai būčiau kažkokiam tai žmogui iš žemiau suteikęs džiaugsmo. Aš galvoju, kad kiekvienas žmogus turi daryti tą darbą, kurį geriausiai išmano. Mano požiūrės dabartiniai Seimo rinkimai, kai vyko, tai nėra labai gerai Lietuvai, nes aš manau, kad ne patys tokia stipriausia politika, jeigu ateini į Seimą, tai tu turi būti toks pajėgus kurti kažkokias naujoves, kažką tai sugebėti pritaikyti, padėti žmonėm. Na, o išgirdęs klausimą, kas jam pačiam teikia didžiausią džiaugsmą, staiga nutyla ir susimasto, o paskui pasako, kad nieko nėra svarbiau, kaip jaustis reikalingam. Didžiausias džiaugsmas žmogui yra būti reikalingu. Jeigu esi reikalingas namuose, jeigu esi gerbiamas, jeigu esi mylimas, jau yra gerai. Jeigu esi reikalingas darbe, yra gerai.
Jeigu esi reikalingas vaikam, yra gerai, taip kad linkiu visiems būti reikalingais.